Pagaliau. Autorinis kinas man yra pabėgimas. Šiemet programos turinėti buvo didelis malonumas, nes rinkomės iš labai labai daug stiprių filmų. Aš manau, kad kino pavasaris vykdo didžiulę misiją. Jis rodo pirštų į kokybę. Kur tas vaikas pilnas aušros, pilnas miško užlietos saulės, ežero pilnas skaidros, pilnas pasaulio, pilnas apie ką šitas filmas. Ir kas režisavo? Kiek jame tavo? Kiek jame tavo? Taip žmogiška ir taip reikalinga būti kartu. Lauksiu kito festivalio, kito pavasario. Kad būtum, reikia kito.